visiems krepšinio istorijoms, sveiki atvykę į Klaipėdos Švyturio areną, kurioje šį vakarą mūšis dėl trečiosios vietos Lietuvos krepšinio lygos turnyre. Krepšinio istorijai žurnalistai taip pat labai daug akcentuoja Arno Butkevičiaus ir Roko Giedraičio galimą dvikovą, nuo kurios daug kas priklauso, o kol kas veržti į priekį. Taip, prieš tai Rokas Giedraitis pasirodė aikštelėje. Eksperimentas vienas. Paskutinė ataka šitame ketvirtyje. Neptūno krepšininkams nepavyko. Tačiau Želionis. Tai geriau kovoja dėl kamuolių. Pareigingesnis galbūt net ir labiau norės. Bet vis tiek Klaipėdos Neptūnas susikūrė trečią progą. Jerry Johnsonas išsprūsta kamuolys jam ir Krisas Kreimeris pradeda Lietuvos ryto komandos kontrataką, pats ją ir užbaigė. Taiklių metimų. Na, visieriui sunku šiandieną. Ir geras perdavimas. Ir Mindaugas yra antras pagal rezultatyvius perdavimus, antras pagal perimtus. Seibotis. Šiomas Dekninkaitis neleidžia jam mesti, tačiau susirado savo pagalbos. Ir kodėl dabar? Gerai, Želionis apsigina prieš Petersoną ir pabėga. Šiek tiek perdavimas netikslus, bet viskas laimingai baigėsi Neptūnui. Teisėjas dabar pagelbėja Vilniaus Lietuvos ryto komandai. Butkevičius vagė kamuolį. Bet Klaipėdos Neptūnas tiesiog ant sparnų. Wow. Fantastiška Klaipėdos Neptūno komandos greita ataka. Gauna Vilniaus Lietuvos rytui. Tomas Delninkaitis prieš jį Rokas Giedraitis. O, kaip čia viskas fantastiška. 52-51, Girdžiūnas perima kamuolį. Wow. 54-51. Oi, čia labai daug erdvės palikta Martynui Echodui. Ir Želionis. Oi, koksai galingas Edgaro Želionio dėjimas iš viršaus. 5-0 ir turi rankose kamuolį. Karteris, taiklus jo metimas ir tai, dėl ko išleido į aikštę. Lietuvos rytui reikia greito metimo. Kreimeris 2 taškai. Ir lieka 3 taškai, 6 sekundės. Ir Juanas Palasiosas tai padaro. Čia paskutinė Vilniaus Lietuvos ryto komandos ataka. Kreimerio metimas netaiklus. Rokas Giedraitis gražiai pataiso savo komandos draugo metimą, bet tai nekeičia galutinės baigties.